Esu Baltarusijoje, Černobylio zona. Taip, šį kartą atvykau su leidimais. Baltarusijoje kitaip negu Ukrainoje, Černobylio zona yra draustinis. Fermoje yra dalelė, kažkur čia mes to ją rasime. Normaliai čia šita zona, čia tikrai žmonės nevaikšto, tai visų nėra. Tiesiog vienam iš pastatų radau negyvą vilką. Kągi, šiandien mūsų antrasis kontrolės postas, įvažiavome į... Čia yra du zonos režimai, vienas yra iškeldinimo, kitas evakuacijos zona. Tai mes įvažiavom dabar į 30 km evakuacijos zoną. Štai yra griežto režimo teritorija, už mūsų teritoriją. Madam, pasako, madam Gardėjevič, kontrolės posto būdintysis, priejo prie mūsų patikrinti leidimo, ar turime. Ir mes netrukus įvažiuosime į 30 km apsaugos zoną. Čia radiacinis fonas jau bus gerokai didesnis. Pačiame dabar kontrolės postai yra 0,13 mikrosivertų. Štai taip gyvena kontrolės posto pareigūnai. Turi savo radio ryšį, turi namelį, malkomis kūrenamą pečių ir kameras, kurios yra jungiamos pavojingų laikotarpių, kada yra gaisrų pavojus, kada jie stebi miškus. Dabar kameros išjungtos. Kas tenais vyksta? Tenais apsauga tikrina leidimus, ar mes turime leidimus įvažiuoti dar kartą zoną. Ir važiuosime mes gilyn toliau. Iš viso Baltarusijoje gyvena 1500 laukinių stumbrų. Černobylio zonoje jų yra 150. Čia yra stumbrų šėrykla, jie čia kartais ateina paėsti. Važiavome, reikia laikyti stilos, galbūt yra galimybė, kad mes pamatysime stumbrus. Deja, bet panašu, kad stumbrų mes nepamatysime, nes vis tik tai jie iš toli išgirdo automobilio variklio gaudėsi ir pasislėpė. Nelabai jie mėgsta pozuoti. Sakė, dar prieš porą mėnesių būdavo jie čia ateidavo ir dieną, dabar ateina pavalgyti tik tai naktimis. Vienas iš Černobylio zonos kaimų Baltarusijos pusėje geriausiai išsilaikęs yra Orievičiai. Iki avarijos čia gyveno apie 1000 žmonių, šiek tiek daugiau gyventų 1000. Dabar štai šiame kaime yra tikrai daug išlikusių, neblogai išlikusių namų. Į vieną pabandysiu išėjti. O, geras. Aina, savo. Čia nėra ką lyginti su ukrainiečių pusė zonos. Žiūrėk, pečius neišardytas. Lova. Kažkas pasižymėjo. Lenino biografija.
1994 metų laikraštis. Čia gyveno Klimas Artiomovičius. Kažkada čia gyvenusių žmonių laiškai. Klimas vardu žmogus čia gyveno šiame name. Jisai gavo nuo partijos komiteto kažkokio tai ypatingo žmogaus pasveikinimą su naujais metais. Kągi, einu pažiūrėti kitų namų, kaip gyveno kiti žmonės. Šitas namas tai du kambariai. Štai vienas kambarys miegamasis, lova, stalas buvo ir namo šildymo krosnis ir kitame kambaryje irgi kažkas matomai gyveno. Name gyvenantys žmonės turėjo mažų vaikų. Štai vaiko lovelį matosi ir primėtėta žaislų. Dar vienas yra įdomus dalykas, kad ko ne kiekviename kambaryje po grindimis yra štai tokia slėptuvė. Nežinau, ką ten laikydavo žmonės, bet tikrai yra ką pasižiūrėti čia. Prieinu prie dar vienos visai neblogai išlaikiusios sodybos. Matosi atskiras komplektas visas. Vienas gyvenamas namas, vienas ūkinis pastatas ir sandėliukas. Bandysiu eiti pastatą. Dar vienas puikiai išsilaikęs namas, kuriame yra daugybė išlikusių knygų, žurnalų, gautų laiškų žmonių. Kalendorius yra 86 metų. Štai laiškai. Nematau datos, nei žiūriu, bet daugybė palikta iš Kievo gavo šį kaimą. Orievičiai, štai laiškas. Dar net neatplėštas. Kažkas gavo laišką ir nespėjo jo perskaityti. Užklijuotas vokas. Šiame kaime radiacinis fonas vyruoja, štai pastate 0,29 mikrozyverto. Nesiekia sanitarinės ribos, bet mums įprasta norma viršyje beveik 3 kartus. O kieme, aš matavau, 1,2 mikrozyverto, beveik 1,3, tai mums įprasta norma viršyje 13 kartų. Čia pasilikti tikrai nepatartina ilgai.
einu į dar vieną didžiulį ūkį. Radiacinis fonas 1,07 mikrozyverto. 10 kartų viršėmo įprasta norma. Na, gyventi nepatartina. Štai pažiūrėkit, kaip atrodo viskas. Idealiai išsilaikę, net užuolaidos ant langų. Žmonės išvykdami galvojo, kad gal dar sugrįš ir savo namų langus užkalė. Tie langai užkalti skarda kai kurie šiferių, kad chuliganai neišdaužytų, bet dėja, radiacinis fonas 1,24. 12,5 kartų viršė mum įprasta norma. Pažiūrim, kas viduj. Šiame name išlikė iš tikrųjų nedaug. Pats namas išsilaikęs pakankamai gerai, bet viduje daiktų nėra. Einam į sekantį namą. Fantastika, nuo 1986 metų ant vienies pakabintas mėgstinės vis dar kabo. Štai dar drabužiai ir štai į krosnį podinėm pašau skirtas įrankis. Viskas palikta. Mes esam dabar tokioj vietoj, kad mano telefonas trumpam buvo prisijungęs prie Ukrainos tinklo. Mobilaus ryšio, dabar visiškai nėra ryšio. Vienintelė mūsų ryšio priemonė su civilizacija, tai yra mūsų mikroautobuse esanti radio stotelė, kurią mes galime susiekti su artimiausiu kontrolės postu. Daugiau mes jokio ryšio čia neturime. Štai dar vienas, atrodo, neblogai išsilaikęs namas. Tiesa, jo prieangį sugriuvęs, bet pats atrodo neblogai. Baltas tinklas išsilaikęs. Tuoj parodysiu. Radom ir vietinį gyventoją. Sakykit, kaip jums čia sekasi po avarijos? Puikiausiai. Va. Puikiausiai? Susirinkam indus. Tai gal pavaišinsi svečius kažko? Pilsi? Turim vaistų. Vaistų turit. Jūs čia neblogai žiūriu, įsikūrėt. O vėl kailį radau. Hebra, klausykite, tai svečius sutinkat, galit biškį gal susitvarkyt kambarius? Tas plytelės jau nudaužiu, ar čia nukrito pačius? Čia manau, kad nukrito, žinok, pačius niekas jų nedaužiu. Pažiūrėk, kokio dydžio fufaika, šimtas siūlė, vatnikas. Pagal vatniko dydį, tai čia kiek sveri? Šimtas. Šimtas? Tai tau per didelį šitas, nebūtų? Nežinau, reikėtų pasimatyti. O batų išmėra tau per didelį? Ta, jo, per didelį. Tai tas tikrai daugiau negu šimtas vėrė. Tai apie 2 metrus, man atrodo, žmogas. Einam iš šiandien dar grįžt. Ukrainos pusėje Černobylio zono tokių dalykų nepamatysi tikrai. Bet parodysiu dar geriau. Garažas. Geras, einam pažiūrėti garažą. Mašina išvažiavo. Ačiū.
Nerealiai, Oskaras rado mašiną paliktą kaime. Einam, pasižiūrėsim. O, geras, čia dar žiūrėk namų. Nerealiai. Ha! Geras. 21 Volga. Afigėti. Čia tas momentas, kaip montažo režisierius vėl turės padaryti miau. Nes čia yra miau, miau. Rado mašiną, visą pilną sodybą. Tu važiuok, tam namėtų buvai, ten žuolaidos kabo. Tam irgi tam, ten šiaip gerai išsilaikys. Gerai? Jo. Einu pažiūrėsiu. Geras. Truputį toliau nuo pagrindinio kelio ir namai visiškai išsilaikė. Geras, eina savo. Blogoji žinia, kad aš pasiklydau. Esu kaime Orevičį. Matau dar, kad ženklas yra Orevičį. Esu sankryžoj, bet tą sankryžą nematyti ir aš neįsivaizduoju, kur yra mūsų mašina palikta. Radiacinis fonas 0,82 mikrosiverto per valandą. 8,3. Jisai čia keičiasi nuo 0,8 iki maždaug 1,4. Nežinau. Ant kažkokios kopos liktai, bet mes su mašina pro čia nevažiavom. Okei. Okay. Jau darosi nebelinksma. Grupė mūsų išsiskirstė, išsibarstė. Neaišku, kas kur yra. Kaimas didžiulis, iki avarijos čia gyveno apie 1000 žmonių. Tai įsivaizduot, kokio tai dydžio kaimas. Keli kilometrai abi pusės ir kopos, smėlio kopos. Bet čia normali gatvė buvo. Yra gatvė ir va šalia gatvė šalia gatvės matosi. Bet Oskar! Oskarą dar pirmai mačiau kažkur čia, dabar jau ir Oskaro nebematau. Normaliai. Ok. Pusvalandį paėjęs radau. 1, 2, 3 žmonės iš mūsų kompanijos. Bet jie irgi, kaip suprantu, pasiklydė. O kur mašina mūsų? Geras klausimas. Aš ant nuo kelio buvau, ten mašinos nėra. Ok. Kiek mūsų čia yra? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ten, žinok, smėlio kopos, aš nežinau, ten kopos, tiesiog aš ten buvau nuėjęs, ten kopos. Mašina ten, vo. Visi jau žai? Nu ką, atėjom į vadinamą Sielsovietą, tai yra kaimo taryba. Šalia kaimo tarybos pastato štai puikuojasi Leninas. Ir prie Lenino radiacija yra 2,6, 2,7, 1,6.
radiacija maždaug 26 kartus viršė mum įprastą radiacinį foną. Gerai, mokykla. Žiūrim, ką mum parodys mokykla. Radiacija 1,44. Lemba, kuo mes giliau į zoną, tuo čia baisiau. Pripetės miestą kaip statė. Vojska SSR. Suhoputnėje. O kaipgi Černobylio zonoje be dujokaukių? Nieko. Atvažiavom šalia Pripetės upės ir yra palikti laivai. Mokyklos kieme mes radome porą motociklų. Kol lipau į bokštelį, nežinau, kur dingo visa mano grupė. Kolektyvas užlipo ant stogo ir negali nulipti, nes kopėčios sulūžo.